Labai diena. Esu Alytaus rajono apylinkės teismo atstovė spaudai Daiva Benedikirė. Norėčiau informuoti, kad Alytaus rajono apylinkės teisme šiandien 9 val. Turėjo būti nagrinėjama vadinamoji kėdžių byla. Tačiau bylos išnagrinėti nepavyko, kadangi į posėdį neatvyko viena iš kaltinamųjų, tai yra Skučienė. Teisme gauta medicininė pažyma. Tam tikros nustatytos formos, jog Skučienė serga. Ir bylos nagrinėjimas buvo atidėtas sausio 29 dienai 9 val.